Sveiki Šiaulių televizijos žiūrovai. Laida Ventos vingiais kviečia jūs šį pusvalandį kartu pabūti su akmeniškiais. Ir ne tik su jais. Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda palikė savo kabinetą, vieną dieną dirbo naujojoje Akmenėje. Tad apie prezidento vizitą, susitikimus su šio krašto žmonėmis ir Šiaulių apskrities merais, apie ponios Nausėdienės viešnagę ir apie Ventos regioninio parko savanorius bei jų veiklas, netrukus viskas išsamei. Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda vienos dienos savo darbo kabinetą perkelė į naująją Akmenę. Čia pirmiausia jo laukė Šiaulių regiono 7 savivaldybių vadovai. Tikrai sveikinantis prezidento noras girdėti regionus. Galiu pasakyti, 11 metai merų dirbu, gerbiamas buvusios prezidentės atvykimo ne kartą nebuvo į Akmenės rajoną. Naujosios Akmenės kultūros rūmose pirmasis prezidento susitikimas su Akmenės Pakruojo, Šiaulių, Radviliškio, Joniškio rajonų, Šiaulių miesto savivaldybės merais bei Kelmės rajono mero pavaduotojų. Susitikime aptarti visam regionui aktualūs klausimai. Tai įdomus regionas, tai įvairialybis regionas, susitikome su 7 merais. Kai kurie klausimai be abejo yra specifiniai kiekvienai savivaldybei ir aš galbūt per daug juos detaliai ir neįniksiu, bet reikėtų pažymėti tai, kad turbūt šiam regionui tikrai reikėtų skirti didesnį dėmesį pirmiausia ekonomikos ir inovacijų ir investicijų pritraukimo prasme. Pristatėme savo naujausias iniciatyvas Seime, tai yra viešųjų pirkimų įstatymas, korupcijos prevencijos įstatymas, kuris dabar kaip tik yra viešo paskelbimo ir konsultacijų stadijoje ir klausime savivaldybių nuomonės apie tai. Tai štai tokie pagrindiniai aspektai, namų darbai ir be abejo įvertinę juos visapusiškai, mes pasistengsime, kad tie planai arba tos idėjos virstų konkrečiai įstatymų teisės aktų formą ir galėtų padėti regionams jaustis tvirčiau. Žinoma, švietimo, sveikatos apsaugos sistemos optimizavimas taip pat visada yra jautrus klausimas. Na ir čia taip pat buvo pasikeista tam tikromis nuomonėmis. COVID-19 įtaka šalies regionams tai vienas pirmųjų klausimų, kuriuos prezidentas aptarė su merais. Jeigu ir žiūrėti dabar koronos viruso suvaldymo visos priemonės, tai viskas gulė savivaldybėm. Reikėjo savivaldybės. Man toks susidarė net įspūdis, kad centrinių institucijų nebeliko. Visuomenės sveikatos centre darbuotojų nėra. Mūsų sveikatos biuro žmonės važiuodavo į pasienį darbuotis. Reikia uždaryti pasienį, užblokuoti blokus, skambino savivaldybei, vežkit žvyrą, vežkit blokus. Patalpas ruoškit, jeigu iš tikro, ką matėme Italiją, savivaldybę ruoškit, savo karantinacijos ar tuos ir privalomos izoliacijos vėl savivaldybės. Ką mes dabar girdim iš vyriausybės, kur buvo sakoma, kad viskas bus kompensuojama, o kai kur gal kažkas ant to ir pasimovė. Aš visada buvau labai atsargus, sakau, tikrai visko nekompensuos, ką matom su Vilnium atsitiko. Tai dabar girdžiu, kad spec priemonių aprūpinimas tai yra kiekvieno darbdavio reikalas apsaugoti savo žmogų ir ko jūs čia norite, kad jums kažkas kažką kompensuotų. Galų gale karščio klinika, šiandien irgi skaitau Verygos pranešimą, kad jos prarado savo esmę ir tipo pati savivaldybė spręskite, ką su ją daryti. Tai tikrai mes numatome, kad ją išlaikysim, nes ką gali žinoti, kokia rudinė bus situacija ir tos gal antros bangos atėjimas jis irgi gali būti ir tu turi, tikiuosi, būsim labiau pasirengę. Karantino įtaka verslui žmonių kasdieniniams įpročiams šiandien atsiliepia ne tik regionų, bet ir šalies ekonomikai. O biudžeto nesusirinkimo skaičius buvo už iki balandžio mėnesio minus 200 tūkstančių eurų, tai čia maždaug 1%, tai būdavo visada natūralu kaip statybiniam kraštui. Tai aš, jeigu atvirai, matau tik labiausiai nukentėjusi, tai ypatingai smulkų verslą, paslaugų verslą, tai yra kirpėjos, aptarnaujantis tas personalas, privačios burnos higienos, sakykim, odontologai. Tai šitoj vietoje, aišku, ta išmoka 257 eurų kažkiek amortizavo jų netiktis,
Bet kažkokio, sakau, tikrai ypatingo, kaip čia visi kalbam, ekonomikos kritimo, aš manau, gal tai gali būti siejama labiau su eksportu, kur didžiųjų įmonių darbas buvo orientuotas, tarkim, kad ir kalbant su Šiaulių regiono, didžiosiam įmonėm neaustinių medžiagų gaminančios šviestuvus susidarius Italijos rinkai, tai jie pajautė, jie sustabdė gamybą. Aš galvoju, gal tai galima bus vertinti kaip tiesiog prailgintos atostogas 2 mėnesių, o šita, kas buvo praleista, tiesiog dabar galės pavyti tos netiktis. Mes su valdybe vis dėlto įsivertindami ir bijodami tų netikčių, esame pasiėmę trumpalaikę skubę paskolą 2 milijonus eurų. Jeigu taip atsitiktų, kad vis dėlto į metų pabaigą tos ekonomikos nusmukimui pritrūktų savarankiškų lėšų surinkimui, kad nenukentėtų viešojo sektoriaus darbuotojai, mokytojai, administracijų, seniūnijų darbuotojai. Tiesiog bus galimybė pasinaudoti šitom lėšom, o jeigu nereikės, tiesiog mes jas gražinsime į biudžetą. Padidėjęs žmonių nedarbas, mažėjantis atlyginimai, ypatingai šiuo laikotarpiu svarbus klausimai visiems. Nedarbas šiek tiek jisai padidės, dabar jis yra 15%, bet iš dalies jis net mums reikalingas, aš sakau, kadangi atsiveria didžiulios galimybės dirbti laisvojo ekonominiai zonoje, dabar statančiose gamyklose. Čia kur po metų atsidarys? Taip, jinai po metų atsidarys. Tai čia yra susijęs su medienos? Vakarų medienos grupė. Dabar plokštynas jau pasileis šiemet, aš manau, jau Liepos mėnesį bus gamyklos atidarimas, tai joje dirbs apie 150-160 žmonių. Kitas tai turite menį? Plokščių, medžio plokščių. O dabar, kiek žinau, ir statybos objektuose, nu, tarkim, tą, ką skelbė savivaldybė, dabar konkursai, šiaurinės zonos lezo įveiklinimo, dabar yra artimiausių metų baigsi sporto rūmų ir baseino, tai didžioji dalis, kai dalyvauja statybinės kompanijos, jos tengiasi statybos darbuotojus ieškoti vietinius. Vis tiek tai sprendžiama iš karto ir apgyvendinimo galimybė ir transportavimo galimybė, tai daug dalykų išsprendžia. Tai aš džiaugiuosi, sakau, aš tai matau nedarbą kaip gerą pliusą būsimiem investuotojams, kad važiuokit čia tikrai yra darbo jėgos. Viena iš šiuo metu prezidento ir jo komandos siūlomų ekonomikos atsigavimo skatinimo priemonių – gyventojų pajamų mokesčio laikinas sumažinimas. Europos komisija prognozuoja, kad darbo užmokestis Lietuvoje kris. Europos komisija mano, kad Lietuvoje darbo užmokesčio kritimas bus didžiausias visoje Europos Sąjungoje. Ir tai yra tikrai didžiulė grėsmė, su kuria mes turime efektyviai kovoti. Mes turime užkirsti tam kelią, nes esame išmokę pamokas iš ankstesnės finansų krizės, kai niūrios perspektyvos darbo rinkoje privertė žmonės emigruoti. Tai tikrai yra rimtas iššūkis mūsų ekonomikai ir jeigu norime išeiti iš šios krizės sustiprėję, mes turime užkirsti tam kelią. Ir tam prezidentūra siūlo priemonių paketą, vienas iš jų yra gyventojų pajamų mokesčio laikinas sumažinimas. Tai jis padėtų amortizuoti prognozuojamą darbo užmokesčio mažėjimą ir labai svarbu, kad jis padėtų skatinti vartojimą ir taip įsukti ekonomikos ratus, kad mūsų atsigavimas būtų daug greitesnis. Ir bene svarbiausia priežastis jis kurtų teigiamus gyventojų lūkesčius. Taip, kaip mes kovosime su krize dabar, nuo to priklausys ilgalaikė Lietuvos sėkmė. Dėl to yra nepaprastai svarbu, kad išlaikytume piliečių pasitikėjimą valstybę, tikėjimą ekonomiką ir skatintų norą gyventi, kurti ir dirbti Lietuvoje. Regiono merai šalies prezidentui ir jo komandai išsakė ir daugiau problemų. Poreikis stiprinti infrastruktūrą, žemės nuosavybės stringantis klausimai, gydymo įstaigų veikla regionuose. Turim savo stiprybių, turim savo silpnybių. Tai ir infrastruktūros klausimai, kelių asfaltavimas, yra ir sveikatos klausimai, ligoninių išlikimas, ligoninių specialistai, yra ir viešųjų pastatų renovacijos klausimai, yra ir žemės ūkio klausimų.
tai visus šiuos klausimus ir išdėsim savo problemas, išsakėm. Tai manom, kad prezidentas išgirdo ir tikrai imsis tam tikrų žingsnių, siūlydamas tam tikras įstatymų pataisas, bendraudamas su vyriausybės atstovu. Tai tikrai, manau, labai sveikintinas prezidentūros žingsnis, kad tikrai su savo patarėjų komanda atvažiuot, išgirst, kuom gyvena regionai, kokios jų problemos ir kuom galima padėti ir pastiprinti regionus. Ir norėčiau dar paminėti vieną dalyką, su kuriuo čia atvažiavom į šitą regioną, pasidarė išvadas iš ankstesnio susitikimo. Išgirdome apie merų administracijos problemas su infrastruktūros atnaujinimu, kai jie darant šaligatvius, darant apšvietimą gatvių, asfaltą, atnaujinant, susiduria su reikalavimu iš skirstimo tinklo padengti 100% kaštų oro linijų kabeliavimo. Kalbėjome su ministerija, su ESO, su kainų reguliavimo taryba ir šiandien skelbėme įstatymo koregavimo iniciatyvą, teisės koregavimo iniciatyvą. Norėsime pasiūlyti koreguoti principus tokiu būdu, kad tas, kuris inicijuoja tokį kabeliavimo projektą, mokėtų ne 100%, o 50% kaštų. Tas atliepia be abejo ir visų mūsų lūkesčius, kad infrastruktūra būtų tvari. Merams pristatytas valstybės vadovo siūlomas viešųjų pirkimų įstatymo, korupcijos prevencijos įstatymo pakeitimo projektas ir susijusių įstatymų pakeitimai, kuriais siekiama išspręsti įsisenėjusias problemas. Šiandien paanalizavome, kokiosgi yra Šiaulių regione skaidrumo sveikatos lygos ir galima išskirti kelias vietas. Tai yra galbūt ne iki galo suvaldomos rizikos su viešų privačių interesų deklaravimu ir konfliktų prevencija. Galėtų iš tikrųjų būti geresnis rizikų valdymas vykdant viešuosius pirkimus. Efektyvumo galimybės valdant savivaldybių įmonės, personalo politiką. Tai būtent šitos ligos, jos galėtų būti sprendžiamos su naujuoju korupcijos prevencijos įstatymo projektu, kuriame būtų pagrindinis dėmesys į sistemišką korupcijos prevenciją ir kad būtent merai, įstaigų vadovai būtų šito klausimo šeimininkai, kad jie lyderiautų, kad jie turėtų įrankius, instrumentus, kurie šiame projekte yra numatyti. Nors prieš tai šalies vadovas su komanda lankėsi kituose regionuose, šio vizito metu jis gilinosi į Šiaurės Lietuvos regiono savivaldybėms tenkančius iššūkius. Šiandien turėjom galimybę dar kartą priminti ir pasakyti visiems, kad Lietuva ties Vilniaus pakraščiais nesibaigia. Lietuva daug didesnė ten, kur jinai labiau mylima, o jinai regionuose iš tikrųjų yra labiau mylima mano nuomonė ir tikrai regionuose yra ir kompetencijos, yra ir žmonių atsidavusių savo kraštui ir be jokios abejonės regionai yra iniciatyvūs ir rajonuose dirba žmonės, kurie dalyvauja ir projektinėse veiklose ir be jokios abejonės yra netgi centrinės valdžios institucijoms daugelyje atvejų iš ko mokytis regionuose. Tai turbūt prezidentas išgirdo ir lūkesčius, išgirdo ir gerasias patirtis. Kitais klausimais mes paprastai tikrai dažniausiai randame sutarimą su merais, kadangi požiūris yra toks pats. Lietuva yra stipri tiek, kiek stiprus yra jos regionai. Tai mes juos palaikėme ir plačiai teigiame, kad, pavyzdžiui, vidaus sandorių
klausimu palaikysime regionus, o taip pat ir kitais klausimais, kurie galbūt yra žemesnio lygio, vandentvarka, energetikos infrastruktūra. Mes tikrai norime stovėti savivaldybių pusėje, nes dažnai noras spręsti iš Vilniaus na, skirų vietinės reikšmės kelių asfaltavimo klausimus sukelia bereikalingus interesų konfliktus, kurie paskui baigėsi liūdnai arba sukelia nemalonų prieskonį. Tai reikėtų objektivizuoti šitą procesą ir vėlgi ir šitoje srityje atiduoti daugiau galių savivaldybėm spręsti pačio. Kol prezidentas su rajonų ir verslo įmonių vadovais svarstė Šiaulių regiono ekonomikos iššūkius, Diana Nausėdienė lankė seniorus ir neįgaliuosius. Po karantino naujosios Akmenės neįgaliųjų dienos centras duris atvėrė vos prieš keletą dienų, tad jo lankytojai neslėpė džiaugsmo čia išvydę ir pirmąją šalies ponę. Dienos centro lankytojai rodo savo veiklas, siuvamas lėlės ir pasakoja besirengiantys statyti lėlių spektaklį. Nuo vėliau visi susirinkusiai pirmąją šalies ponę kviečia net kartu pamuzikuoti. Akmeniškiai džiaugiasi pirmosios ponios apsilankymu, o vienas didžiausių jų norų, kad ponia Nausėdienė pasirodytų jiems be kaukės. Tai man atstumą išlaikyti kažką. Važiavom ir mes sprendėm klausimą, taip norisi matyti žmonių veidus, taip jau išsilgė vieni kitų ir norime pamatyti, kaip mes atrodome. Bet tie reikalavimai dar svarbus ir mums labai svarbu jūs saugoti, tai vat su kaukė turėjau būti, tai labai jums ačiū. Parkinsono ligas sergančius Akmeniškius vienijančios organizacijos atstovai pirmai šalies poniai išsakė ne tik savo džiaugsmus, bet ir rūpesčius. Aš važinėjau prieš tai labai intensyviai, bet karantinas sustabdė labai daug veiklų, tai čia yra pirma tokia rimtesnė kelionė po karantino, tai visuomet šitos kelionės socialiniai sferoje visą laiką susidūrėm su problemom ir šiandien šį beitą išgirdau ir tai yra svarbu žinoti. Ką būtent išgirdote? Kokios opiausios problemos? Sakyčiau, vat Parkinsono lyga sergantys žmonės negali iš projekto pinigų finansuoti kelionės, pavyzdžiui, o žmogui nepaprastai svarbu nuvykti prie jūros, nuvykti į gamtą. Tai vat šitas vat momentas, sakyčiau, yra nepaprastai svarbus. Po karantino tai pirmas vizitas, kurio metu ponia Nausėdienė vėl gali domėti šalies neįgaliųjų aktualijomis, socialinių paslaugų prieinamumu bei jaunimo užimtumu. Žinot, labai malonu, labai laukiam. Naujoje Akmenėje nebuvo dar tokių svečių, kokį mes šiandien sulaukiam. Labai esam laimingi ir lauksim dar sekantį sykį. Dar maloniau sutiksim, nors šiandien buvo gražu, gražiai atrodo ponia mūsų. Labai malonu buvo, tikrai ką malonu. Tai o kokių bėdų išsakėte? Mes bėdų neturim. Mes labai gerai gyvenam, mūsų šeima yra labai draugiška, gerai gyvenam, išgeram kavutis, palošam, pabendraujam, pasportuojam, o ką daugiau mums reikia. Nepaprastai smagu, nes po karantino jau grįžtam ir yra nors mažytė galimybė tam tikrų momentų nusimti kaukę ir pamatyti tikrų žmonių veidus. Iš tikrųjų labai smagu matyti mūsų seniorus, kurie yra lankosi dienos centre. Labai smagu, kad yra toks nuostabus centras, kuris telkia žmonės, telkia bendruomenę. Ir labai gražus pavyzdys, kaip seniorai su neįgaliaisiais bendrauja. Bet bendruomenė yra tokia šviesi, muzikuojanti, besidalijanti džiaugsmu. Tai norėtųsi visiems palinkėti, kad vat, dienos centras būtų telkimo tas taškas, kuriame susirinktų žmonės ir mes galėtume visi susitikti. O man didžiulė šventė jūs buvo visus pamatyti ir palinkėti jums sveikatos ir gerų gražių dienų ir gražios vasaros.
Vizito Šiaulių regione pabaigoje prezidentinė pora dar nusprendė aplankyti netoli Akmenės įsikūrusi ūkį. Iš ilgametės emigracijos Anglijoje grįžusi pora ekologiškai augina ožkas ir javus. Vladas ir Laima patys užsiaugina ir pasigamina visą maistą savo šeimai. Pagarba gamtai, gyvūnams, stiprios laisvės, patriotizmo ir žmogiškumo vertybės – tai viskas, kas lydi šio šeimos kasdienybę. Tikrai nepameluosime sakydami, kad būtent unikali Akmenės krašto gamta ir jos geologiniai klodai 9 mėnesiams čia atviliojo 2 jaunuolius – italę Ester ir prancūzą Alaną. Pagal Europos solidarumo korpuso savanorystės projektą Ventos regioninėme parke jie netlygintinai talkina parko darbuotojams bei gilina savo šalyse įgytas žinias. Apie šią savanorystės programą sužinojau iš savo seserų, kurios prieš keletą metų taip pat buvo savanorėmis ir aplankė ne vieną šalį. Taigi aš taip pat norėjau dalyvauti tokiame projekte. Mano tėtis rado informaciją, kad pagal šią programą būtent Lietuvoje galiu savanoriauti. 3 metus aš studijavau gamtos mokslus, todėl norėjau užsiimti tokią veiklą, kuri pagilintų mano žinias. Tai buvo puiki proga mano svajonė, todėl ir nusprendžiau atvykti čia. Tuo tarpu iš Prancūzijos savanoriauti atvykęs Alanas yra baigęs komunikacijos, žurnalistikos ir informacinių technologijų studijas, tačiau nusprendė toliau gilintis aplinkosaugos ir gamtosaugos srityse. Pasirinkęs nemokamos savanorystės programą, šiandien Alanas džiaugiasi, kad gali ne tik patobulinti anglų kalbos žinias, keliauti bei susipažinti su kitos šalies kultūra. Nors Lietuva pakankamai toli nuo Prancūzijos, didelių kultūrų skirtumų nepastebėjau. Anksčiau apie šią šalį nežinojau nieko, kol nenusprendžiau dalyvauti šiame projekte. Kai atvykau į Lietuvą, beveik viskas atrodė taip pat kaip mano šalyje išskyrus gamtovaizdį. Čia daug šviesiaplaukių žmonių ir tai tikriausiai didžiausias fizinis skirtumas. Tiesa, pirmas mano įspūdis buvo, kad šio krašto žmonės gan uždari ir mažai šypsosi. Iš pradžių maniau, kad jie manęs nemėgsta, tačiau artimiau pabendravus pasirodė, kad nors ir mažai šypsosi lietuviai labai rūpestingi ir nuoširdų žmonės. Tiek Alanas, tiek Ester pastebi, kad šio krašto ir jų šalių gamta turi panašumų, bet turi ir skirtumų. Italija ir Lietuva turi nemažai skirtumų. Vienas dalykas, kuris mane labiausiai stebina, tai gamta. Atrodo, kad Ventos regioninio parko gamta yra lygiai tokia pat kaip Italijos kalnuose. Visa tai man įprasta matyti kalnuose, tačiau čia vien lygumos. Man keistai atrodė, kad augmenyje ir gyvūnyje tokia pati, o kalnų nėra. Tik atvykus į Lietuvą, savanorišką veiklą teko koreguoti, mat paskelbtas karantinas daugelį darbų sustabdė. Tiesą pasakius, karantino laikotarpį praleisti čia buvo kur kas geriau nei Italijoje ar Prancūzijoje. Galėjome kažkiek judėti ir nereikėjo užsidaryti namuose. Žinoma, pagal rekomendaciją stengiamės daug nekeliauti, bet kartais eidavo pasivaikščioti į mišką. Žinoma, dirbti negalėjome, gautas užduotis atlikdavome nuotoliniu būdu. Taip pat stengiausi išmokti lietuviškai ir šiek tiek patobulinti jau turimas žinias, nors tai padaryti buvo labai sunku. Lietuvių kalba yra visiškai kitokia, tad žinau tik keli žodžius. Kokie tie lietuviški žodžiai? Ar galėtum prisistatyti lietuviškai? Mano vardas Alan. I don't present myself that much. Most of the time I say ačiū, taip, gerai. Jau šiandien jaunuoliai vis aktyviau įsilieja į parko darbų sūkurį. Tuo pat metu renka medžiagą ir savo būsimiems projektams, kuriuos turi parengti savanorystės laikotarpiu. Taip, mes turime parengti ir įgyvendinti savo projektus. Dar jo nepradėjau, bet planuoju rinkti medžiagą gamtos tema. Taip pagilinsiu ir savo studijų žinias. Mano baigiamojo darbo tema – roplių stebėjimas. Planuoju savo projektą rengti taip pat apie roplius. Žinau, kad Lietuvoje yra nedaug roplių rūšių, bet gal tai ir būtų įdomu.
Turiu labai daug idėjų savo projektui, bet konkrečios dar neišsirinkau. Dėl karantino visas darbo procesas sulėtėjo, buvo atšaukti suplanuoti kultūriniai ir socialiniai renginiai. Pagrindinės veiklos, kuriomis užsimdavome, tai parko priežiūros darbai, žolės pjovimas, aplinkos tvarkymas, nulūžusių medžių išpjovimas. Taip pat stebime gyvūnus, iki šiol nedaug tų stebėjimų buvo, tačiau dabar atšilus orams daugiau veiklos turėsime. Taip pat mūsų laukia ekskursijos ir vaikų stovyklos, o kai rudenį prasidės mokslo metai, lankysimės mokyklose. Turėjome tai daryti ir iki šiol, tačiau dėl COVID-19 negalėjome. Trečius metus savanorius iš kitų šalių priimančio Ventos regioninio parko vadovo sako, kad būtent Akmenės kraštas tiek užsieniečiams, tiek lietuviams yra atradimų kraštas. Daugiausiai susijęs su geologija, tai ir padedam ir geologam, kai atvyksta, nes mūsų parkas garsus yra geologija, tik čia žemės paviršiai iškyla jūros periodas. Tai tas periodas, kuris buvo prieš 200 milijonų metų ir jis buvo visur, bet šitos nuogulos, visi sluoksniai ir suakmenyje gyvūnai ir augalai, tai vadinami fosilijomis, iškyla į žemės paviršių tik pas mus. Lietuvoje vienintelė vieta yra, tai mokslas labai įdomu yra. Kadangi šis sluoksnis yra vis ir vakarų, ir pietvakarių Lietuvoje, bet jis yra giliai po žemė 300 metrų, 60 metrų, bet pas mus išeina žemės paviršių ir labai gerai mokslininkam tyrinėti. Tai Papilėje labai daug buvo mokslinio tyrimo atlikta ir ekspedicijos, va, Šaltiškių karjerą šeštadienį darėme ir žmonėm, vaikam ir aplamai. Tai edukacijas vedame į papartinės malūno atodangą. Tai tokia veikla iš tikrųjų įspūdingas reiškinys, va, kaip jūros periodas. Tai pas mus tai galima šitą dalyką aptikti paviršyje. Unikalus kraštovaizdis, specialios edukacijos žygiai ir eksponuojami įspūdingi geologiniai radiniai. Šiandien viena iš netradicinių Lietuvoje siūlomų turizmo formų. Kelių šimtų milijonų metų senumo ryklio dantis, dinozauro stuburo slankstelis, kiti fragmentai, amonitas, va, mūsų parko simbolis, jeigu pažiūrėti ekspozicijoje, tai visi šitie gyvūnai gyveno prieš kelis šimtus milijonų metų čia, bėgiojo, skraidė, rupinėjo, plaukėjo. Ir tuo metu čia buvo visiškai kitoks klimatas. Buvo šilta, buvo humidinis klimatas, plikasėkliai, paparčiai augo ir buvo labai daug gyvybės. Šitoje vietoje, kur dabar stovime, aplink Papilę, buvo sekli jūra, buvo jūros pakraštys, dėl to knipštėjo tie gyvūnų. Ir laiko einant, aišku, jie išmirė ir dabar mes juos tyrinėjame ir randame žemės paviršyje, ko kitur Lietuvoje nepadarys ir Europoje labai mažai tokių vietų yra. Tai va, tuo esame unikalūs. Fosilijų laukas palei Ventos upę atsivėrusioje atodangoje, skirtingų vandens tėkmių skalaujami atragiai, įspūdingi gamtos ir istoriniai paminklai, piliakalniai, šiandien vis aktyviau lankomi turistų. Taip, ypatingi šiemet to karantino laikotarpiu pastebėjome didžiulį turistų pagausėjimą. Tai skirtumas tarp kitų metų gal jie labiau savarankiškai keliauja, nes labai matom didelius rautus, ypatingai Papiliai prie Jurakalnio. Ir ekskursijų iš tikrųjų padaugėjo ir organizuojamus žygius labai darėmis, nori žmonės jungiasi iš tikrųjų, šiemet juntamas toks Lietuvoje gyvesnis keliavimas šalies viduje. Ester ir Alanas taip pat keliauja mūsų šalyje, aplankė Klaipėdą, Vilnių, Trakus, susitiko su Lietuvoje savanoriaujančiais užsieniečiais, kartu mokėsi, dalinosi patirtimis, džiaugiasi, net cepelinus išmokė gaminti. Mes su Ester buvome susitikime su kitais savanoriais. Šis susitikimas vyko projekto pradžioje, nes atvykome į naują šalį ir tai buvo gerosios patirties pasidalinimas. Čia Ventoje nėra daug žmonių, kalbančių angliškai, o kai sutinki kitus savanorius, kurie jaučiasi taip pat, tada gali labiau pasitikėti savo jėgomis, pasidalinti savo potyriais, bendrauti, drąsiau keliauti po Lietuvą ir pažinti naujus žmones. Savanori Ester ir Alanas pastebi, kad Lietuva nėra tipinė turizmo šalis, nors vis daugiau užsieniečių ją lanko. Jaunuoliai sako, kad labai trūksta informacijos anglų kalba. Štai kad ir ši ekspozicija parengta su anglų kalbos vertimu, o internete tokios informacijos nėra. Todėl daugelis užsieniečių net nežino, kad būtent čia, Akmenės krašte, galima pamatyti labai įdomių dalykų. Ir ne tik užsieniečiams, linkime visiems atrasti Akmenės kraštą. O jei Ventos regioninio parko lankytojų centre, ar savo mieste ar miestelėje, prie Ventos upės ar prie jūros periodo atodangos sutiksite Alaną ir Ester, nepamirškite tiesiog nusišypsoti.